Labą dieną visus labai sveikinu. Smagu visus kartu. Sveikinam su artėjančiom kalėdom. Nu ir pasižiūrėkit mūsų pasaką, kaip gėris nugali blogį. Ar sutinkat? Ar norit pasižiūrėti? Labai. Statė namą po medžių, pasistatė ir gyvena. Dum, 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 kažkas dudena. Iš lovytės atsikėlė, klausė Rainas Katinėlis. Kas ten denis atsiduris, gyvulėlis ar žiūris? Aš lapkutė žudu, jis leis mane vidun. Ne lapkutė, eik dėgėlė, kokio mūsų kūnų sėdė. Thank you.
lenda pušys tarp pusnynų ir išdrysna kaip tarp ausų. Snygos mūstukai mėga aukso lūmus po ledu. Bėga ragana per sniegą, nepalikdama pėdų, našlaitėlio gero būdo, o jos pamotė pikta, o senelio ūsus nudo ir jos pasaka baigta. Nepatiko katinėlių, kaip kainelis nepaklausė, išėjo vanduo. Nu, kodėl prie gaidelio nukdoli? Atsivedė namo ir varo. Kodėl pasakyti? Stavėjo duris atvėrė, o dabar jis norėtųs ar laiškų siūs. Ir dėka durų netver, ir pašlažys, dakės. Ir išėjo katinėlis, rainavoja, kai išvėrė. Thank you.
întrebarea. Gaidelis tyli, prisimena katinėlio žodžius, kad net nekalbėtų su lape. Kasgi čia yra, kaip gaidelis balselį prarado? Ką kalikūną praradau? Daugiau net nesigausi. Eik šalia. Gerai, aš jau išėjau. Manęs jau nebėra. O katinėlis kvailelis patikėjo lapės žodžiais ir išėjo aplink namą apsižvalgyti. Ar tikrai lapė išėjo? Tik išėjo pasižiūrėti, o lapė iš krūvusą. Katinėlė reina kėdė, gelbo gaidyte. Vien matas mata mane mes, matas mata krūvusą. Kad gaidelį vis dėlto pavogė lapę ir išėjo draugų kvies, kad išvaduotų. Thank you.
Yeah.